Labai diena. Mano vardas yra Gabrielis Pučka. Man yra beveik 7 metų ir aš esu iš Skriaudžių pagrindinės mokyklos. Grūdų, grūdų, čiukinu, kalbės pelytė, vandenukų, voverytė, miltų, geležinių tiltų. Nežinau tą kelio, bijausi vilkelio, vilkas Andriejus. Zuikis motiejus, laputė kalynė, įtupi karklyniai. Gandrai, gandrai, ga, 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 tavo močia ragana, tau bandelę iškepė, kad ir kepė nedavė. Gandrai, gandrai, apsukrata, gausi varlę į čiabatą. Gandrai, gandrai, apsukrata, gausi varlę į čiabatą. Aš esu Gostė Marija Stambrauskaitė, mokausi Prienų ąžuolo progimnazijoje 3 C klasėje. Šiandien jums padainosiu 2 dainas. Tarnavau, vargavau pas poną ir augino močiutė žilą oželį. Tarnavau, vargavau pas poną, man pons davė vištelį. Vaikus veda, mažučius, gražučius, geltonus. Tarnavau, vargavau pas poną, man pons davė gaidelį. Tas gaidelis kakariekų, toj vištelė kiaušus deda, iš tų kiaušų vaikus veda, mažučius. Augino močiutė žilą oželį, augino močiutė žilą oželį, o pa džim džim žilą oželį, o pa džim džim žilą oželį, iššoko oželis į rūtų daržą, iššoko oželis į rūtų daržą. Opa, džim, džim, į rūtų daržą, opa, džim, džim, į rūtų daržą, paėmė bobutė ilgą botagą, paėmė bobutė ilgą botagą, opa, džim, džim, džim.
pažandžiam. Ilga botaga užkirto hoželiui per vodegėlę, užkirto hoželiui per vodegėlę. O pažandžiam per vodegėlę, o pažandžiam per vodegėlę. Išbėgo hoželis į tyrus laukus, išbėgo hoželis į tyrus laukus. O pažandžiam į tyrus laukus, o pažandžiam į tyrus laukus. Labą dieną, aš esu Indrė Sipavičiūtė. Labą dieną, aš esu Miglė Skaitytė. Esame iš Veiverių kultūros ir laisvalaikio centro, vaikų folkloro kolektyvo kankliukų. Mes šiandien jūs pagrosim du šokius – Saliamino valsus. Labą dieną, aš Ieva Kimbirauskaitė, penktokė iš Jėzno gimnazijos. Nu, ir galiu pasakyti, kad aš tai tikras Jėzno vaikas. Jėzne aš gimiau ir augau. Jėzne, arba netoli jo, užaugo mano tėveliai ir beveik visi seneliai. Tik viena močiutė man perdavė 3 semtukus žemaitiško užsispyrimo. Gal užtat man ir patinka tokios istorijos, kur žmogus visas piktas jėgas nugali. Tai ir jums 2 baikas pabaisiu.
Gyveno kadaise toks bernaitis. Darbininkas buvo, negali sakyti, ale ką biednas, te biednas. Jau ir žentis čiesas būtų, ale kur tą pačią padėsi. Tai va, sėdis tarp vienaros ir mislina. Už tarbą pinigų musėt ir velnio dušę užrašytau. O velnis, nepavėrysit, jau ir žiūro žmogelio akysna. Žmogau, aš žmogau, tai akvatinė man dušė atiduoti. O žmogaus nebailaus būta. Ciuka tave velniai, ne dušė atiduoti, pinigų aš akvatinu. Nu, ale už pinigus, dušė atiduotai. Tai taip jai ir susitarė. Velnės pripylė tokią vovištą arba pinigų, įdanę bilio kokių, auksinių. O žmogus pažadėjo, kad po desėtko metų jam dušė atiduos. O tie 10 metų kafejų praėjo, kad susirinko pilna pirkė velnių, striokas dievo. Renki, sako, peklon keliaučiesias. Ale žmogus kytras buvo. Tai ko čia dar ties reikaloja, sako. Kai reikės ir apsirengsiu. O gal aš dar reikalų turiu. Va, taip ir nežinau, kiek ant dangaus žvaigždžių žiba. Velniai raptum išlakė, raptum parlakė, tiek ir tiek, sako. Nu, o kiek medžių ant žemės auga? Velniai nesusižvengė. Švilgdami išlakė, švilgdami parlakė ir jau dėsto. Tiek ir tiek. O žmogus galvą pakreipė ir sako. Nu, mandri jūs tai mandri, aleva, šitom bankutėm tai tikrai nesulysit. Velniai tik susižvelgčiojo ir tik purpt, purpt in tą banką, o žmogus kamštį taukšt ir užkišo. Be peržiognojo dėl tikrumo. Ale mislinat, kad viskas? Aha, gerai būtų. Žiūro, impirkė eina, dar vienas velnis. Senas toks, nebravas, gal tu velnių tėvas? Tik apgriebės viena ranka tą bonkutę, kitą žmogų už kaunieriaus ir peklon. Ale kap skrido viršumti kokios bažnyčios, gal ir jėzno, ką aš tai žinau. Žmogus koja už kryžiaus tik užsikabino, tik baladį, baladį, baladį ir instrigo važnyčio. O tas senas velnas jau joniai neieškojo. Matyt, patenkitas buvo, kad savo šeimyną išgelbėjo. O kaimynai nuo to čiesio tą žmogų nei vardu, nei pavardę nevadindavo. Sakydavo, čia tas velnio neštas ir pamestas. Tai va. Ale ne visada, kaip sako švento Petro, būna, kad velnės ir oika pasišydino iš žmogaus. Sako, buvys toks atsitikimas, kad piemenys ožiuką praganė. Vakaras, temsta, daitė besys didžiulis kyla. Ale gaspadiniai, taip škoda to ožiuko, taip škoda, kad Anai jo ieškot. Aina sako ir viršaukė. Cibukai, cibukai! Lyg girdi, kad palik krūmą bliauna. Jin tą krūmą. Girdi, kad po kitų bliauna. Jin kitą. Girdi, kada po kitų bliauna. Jau ir lyt pradėjo ir nusigriausti iš patolo. Nu, kiek į tipo tos krūmus gali mariotis. Nu, bet rados į savo tą ožiuką, šlapis visas kapmarkas, dreba, insidėjo ant prijuostę ir nešas išnekydama. Ožytis, vargšytis. O tas ožiukas tik pažiūrėjo į ją baltom akim ir tokiu storu seno dėdo balsu. Ožytis, vargšytis. Kap įsigando toj moteriškė. Kaplaido tą sutvėrimą žemėm, o per kūnas tą pačią minutę, kap jau žiebė, iš ožiuko tik nedogulis liko. Tai va, kap su tais velniais būna. Ačiū, kad klausėt.
Gerą dieną visiems. Su jumis sveikinasi Eidas Davalga iš Stakliškių gimnazijos. Toli to Stakliškis, ėjau, pailsau, tai atsisėsiu. Mačiau toks bernaitis, ne visai mažiukas, jau vori išpaudys. Tu ar mislinugas padauriškai? Va, sakau, ir dar ties. Nusipirka žmogus kavalką žemės. Nu, to jau sklypą vadinama. Tai kiek jam rūpiščių? Reikia gerų, pirkia susibūdavot. Ir šulinys įkast. Ir obelukę kokią pasisodyt. Zobos tiek ir tiek. Ale kaip dievulis vietą atvėrė, tam to zobos dar daugiau buvo. Greikiu ne tik paukštuką, gyvuluką, tą patį žmogų, ale ir žemę susidavadyt. Pradėt tavo aš čia bait, ko tada nebuvo. Tai mūsų ir sutemtų bešnekant. Kad tep nebūtų, pabaisiu jomi, kad svietę atsirado du gyvuliai. Ir dar ties žmogų labai reikalingi. Nu va, kaip kadaise, dievulis Adoma su Jeva išraus iš Marijo. Tai nugi atsimenat, liepėm žemę dirbt. Nu dirbt, tai dirbt, ale žemė kieta, kad pasėtai ką. Ja reikia ir apart, ir apakent. Ką darys? Adomas Jeva inginkė išleivam. Tiesk, sako moteriškė, o aš jau paskui plūgą savo pėdysiu. Insikirto moteriškė, tysia, net po tos drimba. O Adomas kėravoje, nu nebe tai abu darė. Žiūrėjo dievulis, žiūrėjo. Kaip į jį vargst. O geragi jo širdis pasidarėm gailą ir tos jėvas. Ir jos to dėdo. Ir sako, klausyk, Adomai, kap nuveisiu lauko galan, tai tu pasisuk per kairę petį, atsivėd dėgotnį ir pilk botogun vagą katrą atvertį. Ale pilk, tai kad jau būt pilta iš visos sveikatos. Ba jis matė, kad iš paskojo domo, tai vaga ne kas kitos, o velnis kerėpim. Nu, domas taip ir padarė, kad pyliai su tuom botogo į tą vagą, tai radosi iš velnio arklys. Va, nukto čėso ir moteriškė gavo laisvę, o žmogus gėjo ne ją, o arklį kinko. Ir adomo langiau gyvent pasidarė. Nu, va, tik dievulis povaliuko ir sutvėrė visą svietą. O vėl žiūrėjo dziba pakorys. Ir kaip jis suėmė pavydus, va, sako dieve, kai tu tai visko prilipdė. O nepamislinai, gal ir aš akvatinu. Dievulis galvo pakraipė. Lipdyk, sako, ko tep noriu, aš oda kaip tyčia, oškos nenulipdysiu. Velnis tik rankos pasiraitojo, lipdu, nu nieko neišeina. O jam taip dievulis grežiai, bez lastė sako, gal tu ant tvoros lipdyk, tai geriau laikysis tas moras. Nu ką jūs mislinat, lipdė velnis ant tvoros ošką, ir nulipdė, ir su ragais, ir su barzda. Ir su tešmeniu kapuse viedru. Nuolė nejuda to jauška. Nors pasiusk. Dievulis pasišėdydamas jam taip gražiai sako. Gal tu tai savo sutvėrėjai? Uodiga papūsk. Velnės nestupina. Oškai uodiga užraitoja. Dasitaiko tinkamai. Kad jau pučia. Net pamėlynavys. Nedaturėjo dievas, tai pliaukš dėlnais ir nuvejo ošką tvorom. Bet užtat ir dartys. Ošką tvora, netvora. O žmogus jos gyvulį nelaiko. Ir inčirdys ant jos tankiai užrinka. Nu, tu elnio sutvėrėme. Dėkavoju, kad atščiriai klausėt. Labai dienukė. Prieš jumi
Gabrielius Judicas iš Jėzlių gimnazijos. Nu, atspykit, kelintai klasėje mokinuosi. Jūs nežiūrėkit, kad aš drabinus. Aletram tatuliai dalyvauju antrą kartą. Šitas konkursas man labai patinka. Buvau aš pernai, tai ir šiemet norėjau kai kaimį pabaigti. Kai dar ties kur nor eini, tai ką ant kelių susitiksi? Nu va, Jėva, Nuju, būkite nėra apie kai kurią. O kadaise pasitaikydavo ir pelnė susitikti. Baina man čia toks dėduk. Nu, aš tai nežinau, vėryt ar ne, ale jis sako. Dievažičiai stapraudo, senėjau tas buvo. Da, kai tas dėdukas pas mergas vaikščiojo. Tai, kaip tu čia patikrysi? O tai, ar paklausysit? Ir jumi paparėjau. Nu va, eina viena roza tas dėdukas. Nu, da, ne dėdukas. Da, tuo metu nežinotas buvo. Iš kokios tai mergos tamo, nusako, ar jūs aš tą keliu švilpodavos. Šiltą tai šifoną atsilapoju. Nu, o tas tą kelias vedė pro kokį tai raistą, dubaraiščių vadinamą. Gaižiūrau, paliai patį, ta kuota ant kelmuko, sėdi koks tai ponas, ne ponas, ir gražiai tiek apsirengysi, pypkę rūpų. Nu tai davėjau ir sakau, tai ir labas. Gal tu taip prisidėk rozų dūmų, patrauksim. Nu rūkom ir vainam viską pakopiu, kurą ir bitės. Nu, o aš visinio tavo kierką čia kabinusiu. Tokia nevatna, tokia nevatna. Kap auksinį. Tai girdžiu tas lyg mano mintis skaitytų. Klausyk, gal manama su tavo kerkom? Nu, apsimainėm ir nuvėjom katrasą. Ryte prabundu, dėduką sako. Verčiu, verčiu visus kišinius. Nors tu užsimušk. Nei pypkės, nei tabakierkos. Tai kokia tai išdžiūvus, teliko ar užžiuko, senupukį vulioja. Ir kas čia man tokia pakustva indėjo? Mislinu. Tik patam atsiminiau, kad jėsiu tuom dubarą iščiuvelį pypkį mainiau. Ir va, kad ten nežmūgų apmoju, kad mergą sutrečiu vaikų. O kita baikė apie velnį. Taip pat skaičiau skaitinių vadovėlių. O baika tokia. Susistorino roza. Velnė su perkūnu. Perkūnas sako. Lysk to velnio kur nori. Vis tiek aš tai mušiu. Velnės jam sako. Aš indysiu medin. Aš įmušiu. Aš popierkę palysiu. Aš kitą vimušiu. Aš po akmenu palysiu. Aš ir tymušiu. Aš po altorium palysiu. Aš ir tymušiu. Aš bažnyčio nelysiu. Aš ir kitą įmušiu. Aš po altorium palysiu. Aš ir tymušiu. Aš senos bobus už kazuotą mandaroką nelysiu. Va čia jau tavį nemušiu. Galiai būt tau spakainas. Bet užtat, kai pradeda griausti, tai visus senus bobus ant daroktų susižiūrė, kad nebūtų kur velniai pasikavoti.
Ji kavojo, patep, čia tavai klausė. Labą dieną, mes esame iš Skriaudžių, vaikų folkloro ansamblis Kankliukai Kanklininkės ir šiandieną jums pagrosime du šokius, pradėsime mazurkulį.